Gerbėtojai Kristai, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks pirmadienį kovo 15 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Gerbė Dievo Tėvą ir Sūnų šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. O Jėzau, kuris pašventinai gavėnio susilaikymą, tu sielas išganimo vedi per šventą pasninką. Bažnyčia kvieskia atgalą ir būkai šiuo laiku su jie, parpuolę meldžiame knipsti, nuplauk kaltės nors nevirti. Piktybi mūsų neatimk, savo maonę jais jas naikink, o gailestingasis padėk, nuo šioliai nebenusidėt. Kad apsivalę sąžinės ir apgailėję nuodėmės, tyri linksmės kubėtume, velykų švesti slėpinio. Trejybė gailestingąją pasaulis visą šlovina, malonėje atnaujinti, jei naują giesmę gėdame. Amen. Amen. Dėkokime viešpačiui, nes amžina ištikimoji jo meilė. Dėkokite viešpačiui, nes amžina ištikimoji jo meilė. Dėkokite viešpačiui, nes jisai geras, nes amžina ištikimoji jo meilė. Dėkokite Dievui, Dievų Dievui, nes amžina ištikimoji jo meilė. Dėkokite viešpačiui, nes amžina ištikimoji jo meilė. Jam darančiam nuostabiai didingus darbus, nes amžina ištikimoji jo meilė. Jam savo išmintimi sukūrusiam dangų, nes amžina ištikimoji jo meilė. Jam patiesusiam ant vandenų žemę, nes amžina ištikimoji jo meilė. Jam didžiuosius šviesulius padariusiam, nes amžina ištikimoji jo meilė. Saulė viešpatauti dienai, nes amžina ištikimoji jo meilė. Mėnulį ir žvaigždės valdyti nakčiai, nes amžina ištikimoji jo meilė. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Dėkokite viešpačiui, nes amžina ištikimoji jo meilė. Didingi ir nuostabūs tavo darbai viešpatie visagalis Dieve. Didingi ir nuostabūs tavo darbai viešpatie visagali Dieve. Jis nugalėjo Egiptą, jo pirmagimis išguldęs, nes amžina ištikimoji jo meilė. Ir išvietė Izraelį iš nelaisvės, nes amžina ištikimoji jo meilė. Stipria ranka ir petim galingu, nes amžina ištikimoji jo meilė. Jis perskyrė Nendrių jūrą, nes amžina ištikimoji jo meilė. Ir pervedė per ją Izraelį, nes amžina ištikimoji jo meilė. Bet paskandino faraoną ir jo kariauną Nendrių jūroj, nes amžina ištikimoji jo meilė. Jis savo tautą per dykumą vedė, nes amžina ištikimoji jo meilė. Parbloškė didingus valdovus, nes amžina ištikimoji jo meilė. Garsius karalius sunaikino, nes amžina ištikimoji jo meilė. Amoriečių karalių Sihoma, nes amžina ištikimoji jo meilė. Bašano karalių Ogą, nes amžina ištikimoji jo meilė. Ir kaip paveldą atidavė jų žemę, nes amžina ištikimoji jo meilė. Paveldą savo tarnui Izraeliui, nes amžina ištikimoji jo meilė. Jis mus atsiminė, kaip pažeminti buvom, nes amžina ištikimoji jo meilė. Ir išgelbėjo mus nuo priešų, nes amžina ištikimoji jo meilė. Jis maitina visą, kas gyva, nes amžina ištikimoji jo meilė. Dangaus Dievui dėkokit, nes amžina ištikimoji jo meilė. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Didingi ir nuostabūs tavo darbai viešpatie, visagali Dieve. Amžių pilnatvėje atėjus, Dievas panorėjo visas suvienyti Kristuje. Amžių pilnatvėje atėjus, Dievas panorėjo visas suvienyti Kristuje. Garbė Dievui, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus Tėvui, kuris palaimino mus Kristuje, visokeriopą dvasinę palaimą danguje. Mūsų išsirinkdamas jame prieš pasaulio sutarimą, kad būtume šventi ir nesutepti jo akivaizdoje. Iš grinos meilės, laisvų savo valios nutarimų, jis iš anksto paskyrė mus per Jėzų Kristų. Tapti jame įsūniais, savo malonės kilnumo šloviai. Jais apipylė mus dėl mylimojo, kuriame jo krauju turime atpirkimą ir jo malonės gausa, nuodėmio atleidimą. Jis dosniai apdovanojo mus savo malonę su įvairiopu išmintimi ir išmanimu. Paskelbdamas mūsų savo valios paslaptį, kaip jį panorėjo jame nutarti iš anksto. Amžių pilnatvėje atėjus, visa, kas yra danguje ir žemėje, iš naujo tartum galvoje suvienyti Kristuje. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Amžių pilnatvėje atėjus,
Dievas panorėjo visą suvienyti dangų. Dėl Dievo gailestingumo prašau jūs, broliai, aukoti savo kūnus kaip tyra, kaip gyva šventa, Dievui patinkančia auka, kaip dvasinį Dievo garbinimą, ir nesekite šiuo pasauliu, bet pasikeiskite atnaujindami dvasę, kad galėtumėte suvokti Dievo valią, kas gera, tinkama ir tobula. Maldauju Viešpatie, pasigailėk manęs. Maldauju Viešpatie, pasigailėk manęs. Išgydyk mane, nors esu tau nusidėjęs. Pasigailėk manęs. Garbė Dievui, Tėvui, Sūnui, Šventajai Dvasiai. Maldauju Viešpatie, pasigailėk manęs. Tėvas patyrė, kad tai buvo ta valanda, kada Jėzus pasakė jam: tavo sūnus gyvas. Ir tikėjo pats bei visi jo namai. Tėvas patyrė, kad tai buvo ta valanda, kada Jėzus pasakė jam: tavo sūnus gyvas. Ir tikėjo pats bei visi jo namai. Mano siela šlovina Viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nuolankią tarnaitę, štai nuo šiol mane palaiminta vadins visos kartos. Net didžių dalykų padarė man visagalis ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš jo širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Aukstančius gėrybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonėms per amžius. Garbė Dievui, Tėvui, Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar, visados ir per amžius. Amen. Tėvas patyrė, kad tai buvo ta valanda, kada Jėzus pasakė: tavo sūnus gyvas. Ir tikėjo pats bei visi jo namai. Dievas Tėvas savo sūnaus lūpomis pažadėjo suteikti visą, ko drauge melsdamiesi jo prašysime. Tad pasitikėdami šio pažadu, maldaukime jį: būk gailestingas savo tautai Viešpatie. Būk gailestingas savo tautai Viešpatie. Viešpatie, ant Sinajaus kalno paskelbęs Mozei savo įstatymą ir padaręs jį tobulą Kristuje, padėk visiems jį pažinti, įrašytą savo širdyse ir jo laikytis kaip šventos sandoros. Būk gailestingas savo tautai Viešpatie. Vadovus skatink uoliai rūpintis jiems patikėtis žmonėmis, o pavaldinius įkvėp telkinti savo vadovams. Būk gailestingas savo tautai Viešpatie. Stiprink misionierių dvasę ir siūsk jiems gausų padėjėjų būrį. Būk gailestingas savo tautai Viešpatie. Leisk vaikams augti tavo malonėje, o jaunuoliams vis labiau pažinti tavo meilę ir saugoti dorą. Būk gailestingas savo tautai Viešpatie. Atmink visus šią žemę palikusius mūsų brolius, seseris ir padaryk juos amžinojo gyvenimo dalininkais. Būk gailestingas savo tautai Viešpatie. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Būk gailestingas savo tautai Viešpatie. Tėve mūsų, kuris esi danguje. Teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltės, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkam. Ir neleis mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Dieve, tu prakilniai sakramentus atnaujini pasaulį, duok, kad bažnyčia vaisingai naudotis tomis amžinos vertės priemonėmis ir nestokotų reikalingos šios žemės gėrybių. Prašom per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpats mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda amžiną gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir būdą.